Sveiki gyvi, čia Vidas Pinkevičius ir šiandien mūsų video tema yra fryginis tetrachordas, kaip jį sudaryti, kaip jį pagroti, kaip jį padainuoti ir kaip jį užrašyti. Na vat, tai yra tetrachordas, kurį sudaro tonas, iš pradžių sudaro pustonis, po to tonas ir tonas. Štai. Žodžiu, esmė tame, kad tai yra pustonis, apačioje pasižiūrėkime į klaviatūrą. Jeigu nuo do norėtumėm padaryti fryginį tetrachordą, tai do re bemol būtų pustonis. Va štai. Tada tonas, re bemol, mi bemol ir mi bemol fa būtų tonas. Gerai, do re bemol, mi bemol ir fa. Užrašykim. Do, re bemol, mi bemol ir fa. Matot, kaip paprasta, do, re, bemol yra pustonis. O jeigu nuo do žemyn, do, si, bemol, tonas, si, bemol, le, bemol, tonas ir le, bemol, sol yra pustonis. Matot, užrašykim. Do, si, bemol, le, bemol ir sol. Gerai. O jeigu nuo re, pustonis apačioje re mi bemol fa tonas, fa sol tonas, re mi bemol fa ir sol. Užrašykime re mi bemol fa ir sol. O tada pavyzdžiui žemyn. Re tonas do, si bemol tonas ir le. Re do, si bemol le. Užrašykime. Si bemol ir le, re, do, si bemol, le. Gerai, nu ir paskutinis yra nuo mi. Mi, fa, pustonis, fa, sol, tonas, sol, le, tonas. Balti klavišai, mi, fa, sol, le. Mi, fa, sol, le. Nu ir dar žemyn. Žiūrėkime. Mi, re, tonas, re, do, tonas ir do, si būtų pustonis. Balti klavišai vėl, mi, re, do, si. Na štai, kaip puikiai susidaro mūsų fryginis tetrachordas. Svarbiausia atsiminti, kaip skamba, kad jis skamba pirmiausia pustonis, po to tonas ir tonas. Pagrokime pirmiausia. Puiku. Na štai. Tai dabar jūsų užduotis būtų vėlgi pagroti, atpažinti, parašyti ir padainuoti fryginius tetrachordus nuo visų baltų klavišų, o po to nuo visų juodų klavišų. Tai ir diezą, ir bemolį, pradedant nuo do diezo, ar ne? Nuo do diezo, nuo re diezo, ar nuo fa diezo, sol diezo, le diezo. Arba re bemol, mi bemol, sol bemol, le bemol ir si bemol. Taip, o visi balti klavišai yra do, re, mi, fa, sol, le, si. Sėkmės, ačiū Jums uždėmesį ir iki pasimatymo kitą kartą.